Susitink bachuriuks ir merginą pirmam pasimatymui. Nu, bachuriuks kaip džentelmens, gėlių padovanoja viską. Abu du šypsas, žankyčius susikabinę, pasivaikščioja miesto centre palei upę. Nu, ir bachuriuks sako, klausyk, žiūrėk, restoranas netoli, gal užeinam? Užeinam. Nu, jau žie atsisėda, padavės čia, padavė meniu, suprantys į rinką. Nu, į bachurs, nu, ką jūs norėsit, aš bakalalaus. Didelį mažą? Didelį, didelį šiandien. Nu, mergina tokia pasirodė nekukli. Nu, į davai, ką pradėsiu sakinėti. Aš tai norėčiau cezare saluotų, lašišas, kotletų, į baltos mišrainės da. Į kokteilį da norėčiau, va tavo. Į da kaljano. Nu, į bachurs galvoja taip mintyse paskaičiavęs. Nu, šiandien tai naktį jinai man stuopudovai atsiduos. Ir toks valdantis situacija, tos merginos klaus. Klausykit, panelė, a jūs taip visą laiką tiek daug valgot? A ta bet čia apsėdama kutlę daberydama? Ne, tik tai kai mėnesiniam sergo. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų.